Labas vakaras, brangūs senaviečiai. Sveikinuosi su jumis ketvirtadienį spalio 10 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, siūlau pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Lėšų keliams atnaujinti užteks visoms savivaldybėms. Dar nematytas 100 tūkstančio krokų svogūnėlių sodinimo būdas. Į Jonavą grįžta akcija Padovanok suknelę. Stabdomi darbai Jonavos centrinėme stadione. Lengvatos jaunoms šeimoms būstus perkančioms už skolintas lėšas. ES lėšų keliams atnaujinti užteks visoms paraiškas pateikusioms savivaldybėms, jų tarpe ir Jonavos. Dar rugsėjo 19 dieną rajono tarybos posėdėje nuspręsta pritarti projektui kaimo vietovių gatvių kapitalinis remontas, numatant ne mažiau kaip 20% visų tinkamų finansuoti projekto išlaidų pareiškėjo indėlį savivaldybės biudžeto lėšomis. Įgyvendinant minėtą projektą, Nacionaliniai mokėjimo agentūrai Jonavos savivaldybės administracijos vardu pateikta paraiška finansavimui gauti. Paraiškos buvo renkamos nuo rugsėjo 1 iki 30 dienos. Kaip spalio 8 dieną pranešė Nacionalinė mokėjimo agentūra, ES paramos lėšų vietiniams regionų keliams tiesti ir remontuoti pakaks visoms paraiškas pateikusiams rajonų savivaldybėms. Bendra prašoma paramos suma sudarė daugiau nei 9 milijonus eurų, o šiam paraiškų rinkimo etapui buvo skirta daugiau nei 10 milijonų eurų. Taigi prioritetinės eilės sudarimas paramai gauti įtakos neturės. Lėšų pakaks visoms paraiškas pateikusiams savivaldybėms. Jonavoje planuojamo įgyvendinti projekto bendra vertė apie 168 856 eurai. Vykdant projektą bus atlikta Blaužių gatvės atkarpos Žeimių miestelėje Žeimių seniūnijoje kapitalinis remontas uždedant asfaltą. Vertė daugiau nei 118 tūkstančių eurų. Taip pat Purienų gatvės Išorų kaime Užusalių seniūnijoje kapitalinis remontas uždedant asfaltą, kurio vertė daugiau nei 48 tūkstančiai eurų. Taip pat kitos projekto išlaidos 2416 eurų. Projektas bus pradėtas įgyvendinti, pasirašius projekto finansavimo sutartį. Šią savaitę Joninių slėnyje pradėti sodinti krokai. Tačiau stebina ne tik krokų svogūnėlių skaičius, jų net 100 tūkstančių, bet ir svogūnėlių sodinimo būdas. Kaip pasakojo bendrovės Jonavos paslaugos direktorius Edmundas Mulokas, kai meras pasiūlė pasodinti 100 tūkstančių krokų, bendrovės specialistai pradėjo ieškoti tam tinkamo sodinimo įrangos, tačiau niekur nerado. 100 tūkstančių svogūnėlių įkasti į žemę ne juokai, tad išradingi bendrovės darbuotojai pasigamino savo prietaisą. Prie žemių kasimo kaušo privirino 12 smaigų. Patobulintą kaušą pritvirtino prie mini krauptuvo Bobcat, kuris be didelių pastangų vienu metu kietoje žemėje gali susmaigstyti krokams tinkamas duobutes. Ir darbas vyksta sparčiau, ir sodinantiems svogūnėlius dirbti lengviau. Tai priešus turi turbūt tokia, kad jeigu atsimena jonaviečiai, tai prieš keletą metų pradėjom Jonavoje sodinti krokus, kurie pavasarėje gražiai labai sužydo, ypač jau pernai metai pasimatė prie savivaldybės, centrinėse aikštėse ir mūsų merui kilo idėja, kad visi miestai turi kažko pasidirti pavasarį, Druskininkai narcizais, kas ko kitų, kad Jonava galėtų pasidirti kaip gausybę krokų sužystančių vienu metu pavasarį ir nuspręsta Joninių slėnio didesnė dalį, ta, kuri, sakykim, labiau tinkama ne tokia drėgna ir saulėj prieinama apsodinti krokais. Ir dabar yra, kaip tik vyksta kroko sodinimo darbai, yra 100 tūkstančių krokų bus pasodinta geros savaitės bėgėje. Kaip matome ir techniką, to tiek galvojom, kaip čia reikės pasodinti, nes rankiniu anksčiau sodindavom ten rankiniu būdu, domėjomės Lietuvoje, gal yra kas nors sugalvota, kas kaip technika kokią naudoja, niekur nieks pavyzdžių jokių neturėjo, visi sodina rankiniu būdu, sakykim taip, tai mūsų mechanikas Valdemaras Čekanavičius sugalvojo tokį, jeigu jau filmavo tokį labai įdomų rats pasiūlymą, tai yra prie traktoriaus tam tikri smaigai privirinti ir iš tikrųjų darbas vyksta žymiai greičiau negu tikėjomis ir vyksta labai sparčiai. Tai, vienu metu 12 duobučių iš karto padaroma, ne, su tais 12 taip, smaigai. Taip, padaroma 12 duobučių ir tai reikia tada tik tai teisingai įdėti krokus ir juos užpilti tinkamą
žemė. Tai, jo, tai kitos savaitės viduryje manome, kad darbai bus baigti, o nau pavasarį tikimės, kad labai gražiai pasipuošim. Na, o jeigu skaičiuojant šituos 100 000 svogūnėlių ir jau tuos, kurie yra pasodinti prie savivaldybės, mūsų centrinėse aikštėse, na, tai jau gal ir 500 000 jau gausis? Na, ne, anksčiau turbūt 10 000 skaičiavom, man atrodo, pernai 10 000, pirmais metais 3 000, maždaug po tiek ten, maždaug po 10 000, pirmais metais 3, paskui po 10 turbūt pirkdam, tai kažkur tai iš viso gal dar 150 000 nesieks kroko, bet netoli to turbūt. Bet vis tiek sužydėsim pavasarį įspūdingai. Na, ir dar narcizo čia, kaip atsimenat, šlaite tylant laiptais rimkus, pernai vieną pusę pasodinom, šiemet kitą pusę, taip pat planuojam užsodinti, žodžiu, stengsimės pavasarį pražysti gražiai. Krokai yra vieni iš pirmųjų pavasarį pražystančių gėlių ir taip pat vieni iš mažiausiai reiklių priežiūrai. Planuojama, kad kitos savaitės viduryje krokų sodinimas bus baigtas, o pavasarį joninis slėnis turėtų sužydėti 100 000 krokų žiedais. Taipogi netoliese joninių slėnio šlaituose ties laiptais rimkus pernai ir šiemet pasodinti narcizai. Jonava pavasarį žydės. Į Jonavą sugrįžta pernai metais startavusi akcija Padovanok suknelę. Kai kurioms moterims reikia kitų moterų pagalbos. Pernai metais pagelbėti likimo nuskriaustoms moterims padovanoti ką nors išskirtinio, tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatorė Jonavoje Evelina Darvidė kartu su kitomis rajono įstaigomis pasinaudojo gerąją kitų miestų patirtimi ir surengė akciją Padovanok suknelę. Visos jaunavietės buvo kviečiamos paukoti suknelės, batelius, papuošalus kitoms, vargstančioms ir taip sukurti nepakartojamą šventinį vakarą. Šiais metais ta pati akcija įsugrįžta į Jonavą. Na, mes tikrai džiaugiamės tom, kad galim tęsti tą tradiciją. Mintis kilo praeitais metais bendraujant su mūsų savivaldybės tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatorė Evelina Darvidė. Na ir kažkaip taip nedrąsiai pakalbėjom, pagalvojom apie tai, kad būtų tikrai labai graži akcija ir tikrai nesitikėjom, kad taip gerai pavyks, nes tikrai sulaukėme ypatingai daug dėmesio tiek iš mūsų valdžios atstovų, tiek iš Jonavos rajono gyventojų. Tikrai buvo labai nuostabu ir mūsų centras keliem mėnesiam trumpam tapo tokiu prieimimo punktu ir žmonės ateidavo ir dalindavosi ir moteris ateidavo ir atnešdavo savo gražiausias suknelės, kurias buvo, na, tiesiog gal vieną kartą tik taip apsivilkusios per kažkokį renginį. Tai labai džiugu matyti, kad žmonės gali ir nori dalintis tuo, ką turi, nes tikrai kiekviena moteris turbūt savo spintoje atrastų keletą suknelių, kurios, na, kaip ir nelabai gal reikalingos, bet jos labai gražios, kad jos yra puošnios, na, ir vat gali pasidalinti su kita moterim, kuri galbūt, na, neturi tų galimybių turėti tiek tų rūbų. Pernai metais mes stebėjom ne tik, kad dovanojamos buvo suknelės, bet ir papuošalai. Ir bateliai. Tikrai taip, ir avalynė, ir papuošalai. Mes labai džiaugiamės tom, kad pernai su mumis bendravo. Tikrai labai sulaukiam geranoriško tokio požiūrio ne tik iš fizinių asmenų, bet ir iš įstaigų mūsų Jonavos rajono. Nors atrodo, rajonas nedidelis ir didmiesčiai gali pasidžiaugti, kad jie visada turi rėmėjų ir didelių įstaigų. Bet mūsų grožio studijos, mūsų gėlių salonai, na ir dabar vat ir šiai metais tikrai visi noriai dalyvauja ir nemokamai dalyvauja šitoje akcijoje ir dalinasi savo ar tai produkcija, ar tai kaip pavyzdžiui kirpėjos jos ir papuošė ir apkirpo ir grožio salonai ir gėlių salonai. Tai tikrai mes džiaugiamės tuo gražiu bendradarbiavimu ir to, kad na, iš tiesų ta akcija sukelia va tiek daug gražių emocijų. Na ir šiemet jau praktiškai pradedama ruoštis kalėdoms.
Na, tai tas suknelės padovanojimas, jisai irgi toksai jau kaip ir pasiruošimas toms šventėms. Kaip šiemet bus organizuojama būtent ta akcija Padovanok suknelę ir galbūt kas nors naujo numatoma? Tikrai taip, jūs pat gražiai paklausėt, ar tas blinas nebuvo prisvylęs, tai mes su Evelina Darvydė, su tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatorė, ilgai galvojom, kaipgi mums šiemet organizuoti tą akciją, kad na, būtų galbūt tokia didesnė išliekamoji vertė ir kad mūsų moteris jaustųsi tvirčiau, kad jos na, pasitikėtų savimi labiau ir nutarėm, kad labai gražu būtų prieš akciją, tai mes dabar turim pačią akciją, kurią organizuosime jau kulminaciją viso renginio, būtų lapkričio 28 dieną, bet prieš tai mes turėsim stiliaus pamokėlės mūsų moterim, kurios dalyvaus projekte ir tai bus ne viena dienė akcija, o kelių dienų, tai bet ir tikrai džiaugiamės tom, kad sulaukėm dėmesio tiek mūsų vietos bendruomenės, nes, na, žinomi moterų, kurios gali ir nori pasidalinti savo žiniomis, savo patirtimi, taip pat sulaukėm ir nacionalinio masto žvaigždžių, kurios tikrai sutiko irgi atvykti, neatskleisiu dabar paslapties, kas ir kaip, nes... Bet pernai metais Vitulskė nebuvo. Taip, tikrai taip, tai ir šiemet tikrai netruks žvaigždžių ir turėsime ir koncertą, ir tiesiog, vat, globėjų nemažai žymiau mūsų Lietuvos moterų, kurios sutiko ir nori dalinti savo žiniomis, savo galbūt patirtimi, ar ne, tai turėsim tam tikrą ciklą mokymų ir vėliau jau tavo jau pačią akciją gražėje, kai moteris jau papuoštos ir pasiruošusios ir pasitikinčios savimi, žinančios visas stiliaus ir etikos paslaptis, va, tai išeis ir parodys visom, kokios jos gražios, kokios jos nuostabės. Tikrai ta šventė tokia graži ir artėjant kalėdom, nes vis tiek jau lapkričio pabaiga, prieš kalėdinis laikotarpis, tai norisi dalintis ir to grožio, ir ta šiluma, ir tais teigiamais kažkokiais jausmais, emocijom, tai va tikimės, kad tokią akciją ir turėsim ir labai nuoširdžiai kviečiam mūsų jonavietės nelikti abejingom, atvykti tiek pas mūsų centrą, tai yra į socialinių paslaugų centrą Chemikų 136, socialinė darbuotoja atsakinga Julija, telefono numeris mūsų yra 64601, kas gali, kas nori, gali pasitikslinti, paskambinti, ir taipogi galima tai padaryti ir bendraujant su mūsų tarpinstitucinio bendradarbiavimo koordinatorė Evelina Darvidė, jos numeris yra 860195102 ir taip pat galima atnešti tas suknelės į savivaldybės administracijos 405 aukštą arba pas mūsų centrą, mes tikrai visada priimsime, mes rūpinamės, buvo klausimas praeitais metais, o kur padėjote suknelės, nes daugiau pririnkot nei išsirinko moteris, tai tikrai labai atsakingai norim pasakyti, kad dar organizavom keletą akcijų mūsų klientėm, važiavom ir į seniūnijas kaimo ir tokiu būdu išdalinom visiems savo klientams tam, kad, na, nu, kad tikrai jūsų gėris, kad jis neprapultų, kad jūs nedvejotumėte aukodami ir sakytami, nu, va to, o kasgi bus toliau, tai jeigu suknelė nebus išrinkta, arba bateliai, arba papuošalai nebus išrinkti, tai bet kokiu atveju jie bus išdalinti, dar bet kokiu atveju, na, tarsi, tikrai jūsų gėris neliks nepastebėtas ir nedulkės stalčiuose, tikrai taip. Pernai metais akcijos Padovanok suknelę ambasadorė buvo Erika Vitulskinė. Šiemet laukiame staigmenų. Informuojama, kad stabdomi centrinio miesto stadiono tribūnų statybos ir stadiono kapitalinio remonto darbai. Bendrovei keliama bankroto byla. Bendrovė Active Construction Management, pavadinimą pakeitusi į Irdaiva, informavo Jonavos rajono savivaldybę, kad stabdo centrinio miesto stadiono tribūnų statybos ir stadiono kapitalinio remonto darbus. Bendrovė anksčiau šią savaitę kreipėsi į teismą dėl bankroto bylos iškėlimo. Kaip teigia savivaldybės administracijos direktorius Valdas Majauskas, jeigu ir daiva bus iškelta bankroto byla, savivaldybės administracija spręs, ką tokiu atveju daryti.
Tribūnų statybos ir stadiono remonto projektas bus tęsiamas. Prireikus teisės aktų nustatyta tvarka, bus atrenkamas naujas rangovas, teigia Majauskas. Bendrovė ir Daiva 2017 metais laimėjo Jonavos rajono savivaldybės skelbtą konkursą dėl stadiono remonto. Buvusi viena didžiausių Lietuvoje statybos įmonių pastaraisiais metais vykdė darbus daugelyje šalies savivaldybių – Vilniaus oro uoste, Ignalinos atominėje elektrinėje. Užskolintas lėšas būstus perkančioms jaunoms šeimoms nebereikės mokėti notarams už nekilnojamo turto įkeitimą. Teisingumo ministerijos parengtuose naujuose notarų įkainiuose numatyta, kad jaunoms šeimoms perkančioms būtą užskolintas lėšas nereikėtų mokėti notarams jokio mokesčio už nekilnojamo turto įkeitimą – hipoteką. O našlaičiams, globojamiems vaikams, kai kurios notarų paslaugos būtų nemokamos. Šis teisės aktas pateiktas derinti finansų ministerijai. Šią lengvatą galės pasinaudoti šeimos, kuriuose vienas iš sutuoktinių yra iki 36 metų ir būsto vertė neviršia 87 tūkstančių eurų. Lengvatos taikymas šiai turto vertei yra pasirinktas atsižvelgiant į paramos būstų įsigyti ar išsinuomoti įstatymę įtvirtintą analogišką valstybės iš dalies kompensuojamo būsto kredito sumą. Pernai buvo sudaryta daugiau nei 11 tūkstančių hipotekos sandorių, kurių objektas yra gyvenamasis būstas iki 87 tūkstančių vertės. Lietuvos banko duomenimis maždaug pusė naujų būsto paskalų gavėjų yra 25-35 metų amžiaus gyventojai. Taip pat siūloma atleisti nuo atlyginimo mokėjimo notarų visus globojamus nepilnamečius, paveldinčius turtą po savo tėvų ir senelių mirties. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos duomenimis šeimose yra 5186 globojami ar rūpinami vaikai. Socialinės globos įstaigose 2367 vaikai, šeimynose 386 vaikai, globos centruose 125 vaikai. Notaro įkainiai būtų mažinami per pusę ir už paveldėto turto po sutuoktinio tėvų, įtėvių, vaikų, senelių, vaikaičių mirties pasidalymo arba santokoje įgyto turto pasidalymo sutarčių patvirtinimą. Pavyzdžiui, santokoje įgytą turtą galima padalinti bet kada, kai sutuoktiniai to pageidauja. Tokiu atveju pas notarą sudaroma santokoje įgyto turto pasidalymo sutartis, už kurios patvirtinimą notarui mokamas mokestis, priklausantis nuo turto vertės. Įsigaliojus naujam teisiniam reglamentavimui toks mokestis sumažėtų dvigubai. Šios lengvatos tikslas yra finansinės naštos mažinimas asmenims, sudarantiems sandorius tarp artimų giminaičių, išplečiant įkainių lengvato skirtų šeimos santykiais susijusiems asmenims skaičių. Sumažinti įkainiai būtų laikomi taip pat tvirtinant įgaliojimus seneliams ir vaikaičiams. Šiuo metu tokiomis lengvatomis naudojasi tik sutuoktiniai tėvai vaikai. Be to įkainiai bus aiškiai išdėstyti ir patogiau taikomi bei suprantami notarų paslaugomis besinaudojantiems asmenims. Notaro atlyginimų peržiūra yra sudėtingas procesas, nes jų gaunamos pajamos užtikrina notariatui valstybės deleguotų funkcijų atlikimą. Todėl 14 metų nesikeitė ir keliasdešimties centų dydžio įkainiai už kai kurias paslaugas bus nežymiai padidinti. Jeigu pakeitimams pritars finansų ministerija, šie įkainiai bus taikomi nuo kitų metų sausio pirmos dienos. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu oru tikėtis penktadienį. Penktadienio naktį ir pirmoje dienos pusėje daug kur pasitaikys trumpas lietus. Į šiaurės vakarinius ir šiaurinius rajonus po pietų sustiprėjęs pietvakarių vėjas atpūs gausesnį lietų. Temperatūra naktį bus nuo 6 iki 11 laipsnių, dieną 10-14 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Dėkoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Visa geriausia.